هيك لوكيني شريات كيف مان الو يلا نورم كايش جيرم تول موم سي لوكو نوريت من دوبو بينكس داش وكوي سكيرس تشيزبرجر سما هامبرجر Kina, ko ne Amerika, ane? Na, va tik iš miesto išvažiuok, taip nebėr 4 eurų, karat. Ir paprašysiu jūsų pavažiuoti į priekį ten į holdą. Gerai, nusipraus, užpilk ant rankų man, užpilk, biškai. Antai. Tavo užpilk? Dėl, ne. Nervuoja, man nuk, nu kur man išsakau? Šabobą, tam atsiliek. Sveiki. Ačiū, džiamais. Ačiū, Viktoras. Pats McDonald's. Va, mama, neįsiu. Va, Poteris, kalbėkit jūs. Oi, oi. Mentai. Metau. Buvusių moterų reikalų kūrėjai pristato spektaklį komediją Sveiki atvykę į Žemę ir Lietuvą. Bilietus platina bilietai.lt.